Ieškote interneto su visais patogumais? Baltikum internetas – tai 100 megabitų namams. Wi-Fi įranga, nuotolinis aptarnavimas, interneto tvarkaraščio sudarimas, prijungtų įrenginių valdymas. Viskas įskaičiuota į kainą. Tiesiog 5 žvaigždučių pasiūlymas. www.baltikum.lt. Gegužės 13 ketvirtadienio laidoje. Didžiausia problema 2020 metais buvo vagystės, kurių išaiškinta tik 27%. Pradinukai prižiūrimi specialisto testą mokosi pasidaryti patys. Nevyriausybinės ir su jaunimu dirbančios organizacijos kviečiamos teikti paraiškas jaunimo iniciatyvų ir atvirųjų erdvių veiklos projektams. 2020 metais Kėdainių rajono policijos komisariate užregistruota 820 nusikalstamų veikų. 2019 metais jų buvo ne 986, mažėjimas praėjusiais metais 16,8%, tai yra 166 veikomis. Ištirtos 576 nusikalstamos veikos, tai yra 70,2%. Jose nustatyti įtariamieji ir priimti procesiniai sprendimai. Džiugu, jog tai yra geriausi ištyrimo rodikliai Kauno apskrityje. Iki teisminių tyrimų susijusių su smurtu artimoje aplinkoje užregistruota 206. 2019 metais buvo 229, mažėjimas 11%. Vagysčių užregistruota 212, kai 2019 metais buvo net 294, ištirta 27,2%. Plėšimų užregistruota 11, ištirta daugiau nei 80%, sukčiavimų 9, ištirta 44,4%. Kėdainių rajono policijos komisariato bendruomenės pareigūnė Aušra Mickevičienė teigė, jog kėdainiečiai apie dažniausiai pasitaikančius nusikaltimus ar sukčiavimo atvejus nuolat informuojami specialiame Facebook'o puslapyje, o taip pat vykdomos įvairios prevencinės akcijos, kad netokiausių kaimų žmonės jaustųsi saugus. Tie pandemijos metai, man atrodo, visiems mums buvo iššūkis, tiek ir mums policijos pareigūnam. Nes vis dėlto mes neturėjom tiesioginio to kontakto su žmonėmis, kad galėtumėm pakalbėti, išaiškinti. Aišku, įvykiai visą laiką buvo reaguojama į įvykius. Pasižiūrėjęs mūsų, kas labiausiai vyrauja iš įvykių, tai aišku, pandemijos metais mes kaip ir visą laiką turėdavom nusikaltimai tai smurto artimoje aplinkoje, vagystės ir kiti ten įvairūs teisės pažeidimai, taip pat kas liečia ir su eismo saugumu. Reikėjo priimti ir mums tam tikrus iššūkius, nes norėjęs ir susisiekti su žmonėmis, su bendruomenėmis, su moksleiviais, nes daugiau pandemijos metais, kas buvo paliesta, tai nusikaltimai elektroninėje erdvėje. Va šitas labai stipriai išaugo ir mūsų kaip bendruomenės pareigūnų buvo pagrindinis va tas iššūkis, kad būtent informuoti žmonės, kad atidus būtų to elektroninėje erdvėje, kalbėti su jaunimu. Elektroninėje erdvėje tikrai įvairių buvo ir su prekyba, ir su įvairiais darbais pasiūlymais, ir su internetiniam bankininkystėm apgaulės. Aišku, sukčiai darė savo darbus, bet mes irgi informavom ir su moksleiviais, ir su vyresnių klasių moksleiviais, aišku, čia nuotoliniu būdu, siuntėm informacijas bendruomenėm, kad buvo po bendruomenės paplatinta į Facebookus, kad tikrai yra tokios problemos. Netgi pas mus yra dabar įkurtas Kėdainių rajono policijos bendruomenės pareigūnų Facebook'o tinklapis, kuriame yra kiekvieną dieną yra talpinama informacija. Mes pasižiūrime, kokie vyrauja daugiau, kokios nusikalstamos veikos. Iš karto dedam informaciją, kad žmonės tikrai apsisaugotų. Nu, čia vat keli savaitgaliai buvo problema su kišenvagiais, tai mes jau įdėjom irgi informaciją, kad žmonės būtų atidus, kad susibūrimo vietose ar turgavietėse saugotų savo daiktus. Jeigu būna vaizdo kameros, tai turbūt mažiau jau būna tų nusikaltimų. Taip, vis dėlto tos apsauginės priemonės visos ir atbaido tuos ilgapirščius, bet ir padeda mum ir policijai, kad surasti, išaiškinti nusikalstamas veikas. Yra draudimas, yra kamerų įsigijimas ir tikrai ir tas kiekvienas žmogus gali savo aplinkoje pasistatyti kamerą ir ją registruoti būtent Lietuvos policijos tinklapyje.
šitą kamerą ir jeigu nežino, kaip registruoti, tai atvyksta mes bendruomenės pareigūnai padedam. Taip pat yra puslapis pažymėtas .lt, kuriame žmonės gali savo vertingus daiktus pažymėti. Šiuo metu irgi numatyta akcija, tai yra nerakintos durys, pavasaris, daržiukai, gėlynai, išeina į lauką padirbėti, pamiršta užrakinti duris ir... Nu ir atsiranda, kad įeina svetimi ir vagystės ir viską, tai mūsų dabar pagrindinis bus toksai irgi priemonė, nerakintos duris, irgi žmonės informuosim, turim ir lankstinukus, kad tikrai prisimintų, kad reikia vis dėlto saugoti savo turtą. O pagrindas tikrai žmonėm, kas liečia dėl savo turto, tai yra atsakingumas, pilietiškumas ir ta bendrystė tokia visa, tai atsakingumas vis dėlto kiekvienas žmogus turi saugoti savo turtą. Turi prižiūrėti, turėtų, kaip ir mes sakom, nepalikti tokių vertingų daiktų kieme, kad tikrai pravažiuojantis ar vagis vaikščiantis pamatytų ir voktų. Rakintų duris, langus išvykstant, nepaliktų atidarytų langų. Labai norėtųsi žmonių to pilietiškumo, kad jeigu pastebėjot, ar pas kaimynus, ar kažko tai tartino, kad tikrai nebijot skambinti. Policijai 112 yra mūsų tinklapis Kėdainių policijos bendruomenės pareigūnų. Gaunam ir ten pranešimų žmonių tikrai ir ar tai dėl neleistinos kokios veiklos, ar dėl kokio pažeidimo, ar kokią informaciją nori sužinoti. Žmonės kreipiasi, rašo, atsakinėjam. Taip pat ir tas bendruomeniškumas, kad susitelktų žmonės, tos saugios kaiminystės grupių įkūrimas. Dabar šiuo metu turim 47, dabar dar dirbam su keliom bendruomenėm, kurios taip pat nori įkurti. Tai va, greitų laikų bus dar pora saugių kaiminyčių įkurti. Kas dar yra aktualu, tai mūsų tai automobilių ir nuo automobilių vagystės. Tai veidrodėliai, tai dar kažkas, tai langas išdaužtas, tai žmonės palieka irgi vertingus daiktus automobilį, ar nuvažiuoja prie kapinių apsitvarkyti, tikrai pamiršta tos dalykus, irgi vykdom akcijas. Irgi aiškinam, už automobilių stiklų irgi paliekam lankstinukus, kad žmonės žiūrėtų, saugotų. Nu, kad vis dėlto jie paskaitys, jie vis tiek atsimins kažką, tai kad reikia apsižiūrėti savo turtą. Mūsų rajono pradinukams bei pedagogams atliekami koronaviruso testai. Mokinukai, kurių tėvai nesutiko, kad jų vaikai būtų testuojami, mokosi nuotoliu. Dabar mes pakliūname į tų savivaldybių sąrašą, kur sergamumas yra daugiau nei 200 tūkstančių gyventojų ir tai yra privalus testavimas. Atsižvelgiant į bendrą situaciją, kad asmens sveikatos priežiūros įstaigų specialistai negali atlikti testavimo ir juo labiau suvesti tokio didelio kiekio asmenų duomenų į sveikatą ir kiekvieno duomens pasirašytis mobilių parašų. Tiesiog ministerijos sprendimas buvo, kad galima vykdyti testavimą būtent tokia savikontrolės būdu, kada patys vaikai pasidaro testą, aišku, juos prižiūri mokytojas ir visuomenės sveikatos specialistas dirbantis mokykloje ir tokiu būdu vertina rezultatą patys ir jeigu tas rezultatas yra teigiamas, iš tikrųjų yra privalus daryti papildomas tyrimas, tai yra PRG vadinamasis, mobiliame punkte kaip patvirtinamasis tyrimas. Ir tokiu būdu iš tikrųjų bus testuojami jau nuo šios savaitės mokiniai, kurie mokosi 1-4 klasių visose mokyklose. Ir aišku, tai yra didžiulis iššūkis, nes kas savaitę reikia pasitikrinti 1-2 kartus visus mokinius, tai yra 1500 praktiškai mokinių. Pas mus rajone 5-11 klasių mokiniai negrįžta į mokyklas dirbti kontaktiniu būdu, buvo pasirinktas nuotolinis būdas, todėl bus savitestuojami arba savitestuosis tik tai tie mokiniai, kurie yra grįžę vaiko gerovės komisijos sprendimu arba dėl tam tikrų sudėtingų situacijų jie mokosi būtent mokyklose. Tai kadangi neišskirti jų, pirmokėliai, pradinukai ir visi maži vaikai, sakykim, bus testuojami, bet lygiai taip pat ir esantis mokykloje vyresni 5-11 klasių, ta nedidelė grupė, taipogi turės galimybę savi testuotis. Praeitos savaitės rezultatai tikrai neblogi mūsų rajone buvo. Atlikus testavimą visose mokyklose, visų mokinukų tuo metu buvusių, tai tik tai vienas teigiamas atvejis buvo nustatytas.
Na, šiuo atveju pasirinkus nuo šiandien realiai pradėjus pagal naują tvarką vykdyti savitestavimą, yra žinia ta, kad iki bus patvirtintas PGR tyrimas, klasė neišeis į nuotolinį mokymą. Į nuotolinį mokymą išeis tik mokinys, kuris turi PGR teigiamą. Ir aišku, atitinkamai, jeigu PGR teigiamas pasitvirtina, tai tas 2 dienas klasė mokosi, o jeigu, aišku, teigiamas būna, tada klasė vėlgi yra išaiškinama aukštos rizikos kontaktai ir vėlgi yra tas epidemiologinis tyrimas tęsiamas, kaip ir buvo nustatyta tvarka. Pasak specialistų, tyrimas nesukelia diskomforto, tik reikia paaiškinti vaikui suprantamą kalbą. Iš tiesų, tai nėra nei sudėtinga, nei skausminga ir aš manau, kad ta patirtis tai yra labai nauja. Kiek kalbėjo vilniečiai iš tikrųjų, ministerijos žmonės, kurie dalyvavo ir bandė su 3-4 klasių mokiniais, tai sakė, jiems yra įdomu ir aš manau, kad tai netgi paskatinus vaikus domėtis tokiais dalykais, kaip savikontrolė, pasižiūrėti, kodėl, kas vyksta, kaip, kam reikalingi testai, galbūt išauks ir mokslininkas koks nors žymus, pradėjęs va šitokiu būdu savitestuoti, susipažinti su mediciniais dalykais, laboratoriniais dalykais. Vis tik tai yra labai, na, sakykime, procesas, kuris reikalingas žmonėms. Jeigu užsienyje, tai iš tikrųjų, tai tėvai padaro testus ir testuką įdeda į mokyklą ir ateina vaikas jau iš namų, turėdamas neigiamą atsakymą. Tai galbūt ateičiai ir pas mus bus priimti valstybinių lygių tokie sprendimai, bet kol kas matomai čia yra tarpinis variantas ir leidžiama patiems vaikams pasidaryti testus. Visą gegužės mėnesį Kėdainių rajono nevyriausybinės jaunimo ir su jaunimu dirbančios organizacijos gali teikti paraiškas dalyvauti savivaldybės finansuojamuose jaunimo iniciatyvų projektų bei atvirųjų jaunimo erdvių veiklos konkursuose. Tai svarbios jaunimo užimtumo bei mokymo programos, kuriuose noriai dalyvauja tiek miesto, tiek kaimų bendruomenės, o renginius ir veiklas inicijuoja pats jaunimas. Teigia Kėdainių rajono savivaldybės jaunimo reikalų koordinatorė Emilija Mickevičienė. Kaip ir pernai metais išskirtos net 8 veiklos sritis, kuriuose galima rašyti projektus, tik paminėsiu, kad šiais metais jaunimo reikalų taryba išskiria tokius 3 prioritetus, už kuriuos organizacijos rašydamos projektus gali gauti papildomus balus. Tai pirmiausia yra išskiriamas bendradarbiavimas su kita jaunimo ar su jaunimu dirbančia organizacija, tai taip siekiame paskatinti truputį tą tokį bendradarbiavimą, ryšių užmezgimą organizacijoms tarpusavyje. Kitas prioritetas, kaip ir pernai, išliko, kad projektai būtų susiję su aplinkosaugos veikla, nes manau, tai yra tikrai, kaip pasakyti, svarbu ir skatintume ypač jaunimą domėtis aplinkosaugą, jos veikla ir rašyti projektus susijusius su tuo. Ir trečiasis prioritetas būtų, kad projektas būtų susijęs su fizinio aktyvumo skatinimu. Ypač va, kai karantino laikotarpis ir visi praėję metai tokie buvo, tai siekiama, kad truputį daugiau žmogus turėtų, jaunas ypač žmogus, turėtų tos fizinės veiklos, tokio užimtumo, laisvalaikio, aktyvaus, ne tik sėdėjimo namuose, kad ir kaip buvo tokios sąlygos, tai va, siekiama paskatinti tai. Tai tokie 3 prioritetai. Skatinu šiais metais teikti paraiškas, nes tikrai yra skirta iš savivaldybės biudžeto lėšų šiems projektams taip pat 8000 eurų ir visos organizacijos, kurios turi visokių idėjų, nežino, kaip jų įgyvendinti, galbūt trūksta lėšų, tai tikrai va čia labai gera proga, gera galimybė tas savo idėjas ir įgyvendinti. Emilija Mickevičienė pažymėjo, kad mūsų rajone yra 6 jaunimo susibūrimams skirtos atvirosios erdvės. Itin aktyviai veiklos vyksta Krakėse, Pelėdnagiuose, taip pat daug renginių yra Josvainiuose ir Pagiriuose, o mieste jaunimas gali burtis suaugusių ir jaunimo mokymo centre bei Kėdainių profesinio rengimo centre. Atvirųjų jaunimo erdvių projektam kaip ir pernai skirta 10 000 eurų ir taip pat juos gali teikti pareiškiai, kurie atitinka nuostatų sąlygas, tai turime šiai dienai tokias 6 erdvės. Jeigu norima įkurti naują erdvę, atliekamas jos vertinimas pagal jaunimo reikalų departamento išskirtus kriterijus ir tai priskiriama kaip atviroji jaunimo erdvė. Tai kaip minėjau, šiai dienai turime jas 6 ir jau jos domisi projektais ir tikrai jos rašys ir tikrai įtrauks tą jaunimą, ypač kas labai džiugu, kad rajone yra net 4 erdvės ir kad jos įtraukia rajono
jaunus žmonės, kurie tikrai nori kažką veikti, nori turėti kažkokias patalpas, kur galėtų ne tik bendrauti tarpusavyje, bet ir užsimti įvairią veiklą, kad įtraukė juos į visuomeninę veiklą, įvairias akcijas. Ir iš vienos erdvės pavyzdys pernai metų, pats jaunimas norėjo paskaitų ciklą organizavo su psichologu, jam tikrai patiko, planuoja šiais metais turbūt tęsti va tokį padaryti. Paskaitos vyko ir nuotoliniu būdu, kas labai, kaip pasakyti, aktualu, ir tos pačios diskusijos, ir jaunimas susitikdavo, vadinkime, kaip pašnekesių klubas, ar įvairūs protmušiai, įvairūs žaidimai, kažkokios diskusijos. Kalbant apie jaunimo erdvės, pavyzdžiui, tai tikrai buvo ribotos veiklos iki visiškai negalėjimo veikti, būriuotis ir viduj patalpose. Tai buvo leidžiama, tai kažkiek buvo vykdoma lauke kažkokie įvairūs užsiėmimai su tuo jaunimu. Labai atsižvelgiama, kalbant apie erdvės, ko nori pats jaunimas, ypač mažiau galimybių turintis, gal šiek tiek neaktyvus tokie ar mažiau motivuoti jaunuoliai, bet jie vis tiek išsako savo poreikius ir tikrai jaunimo darbuotojai, atsižvelgdami į juos, tas veiklas ir planuoja ir organizuoja kartu su jais. Tai taip pat įvairios bendruomeninės akcijos, įvairūs užsiėmimai tiek, vat, kai sakau, tiek jaunimui, tiek susiję kas su bendruomenė, tai tikrai jaunimo erdvės kiek įmanoma veikia, taip pat teikia konsultaciją su jaunimu, ypač va, kai buvo nuotolinis tas laikotarpis. Tai va taip ir vykdavo tos veiklos. Taip pat noriu paminėti, kad atvirųjų jaunimo erdvių projektų paraiškos priimamos iki gegužės 28 dienos. Siūlau pasidomėti, taip pat visą informaciją galima rasti savivaldybės puslapyje, veiklos sritis, jaunimas ir finansavimo galimybės. Taip pat paminiu, kad visais klausimais galima kreiptis į mane, tiek telefonu, tiek elektroniniu paštu. Suteiksiu visą informaciją, kokia tik tais domina apie paraiškų teikimą ir apie projektus. Kamuoja depresija, nerimas, nesibaigiantis stresas, kaltės jausmas. Kviečiame kreiptis dėl individualių psichologo konsultacijų. Konsultacijos konfidencialios teikiamos individualiai nuotoliniu ar kontaktiniu būdu. Susisiekite efektyviai ir veiksmingai psichologo konsultacijai. Registruokitės nurodytais telefonų numeriais. Neseniai duris atvėrusioje odontologijos klinikoje Todenta pacientus priima gydytoja odontologė, chirurgė ir burnos higienistai. Teikiama skubi pagalba, profesionali burnos higiena, chirurginis gydymas, protezavimo paslaugos, bendradarbiaujama su valstybinėmis ligonių kasomis. Pagamintiems protezams ir implantams suteikiama garantija. Gretimame kabinete yra dantų technologijos laboratorija, tad reikiamas korekcijas galime atlikti čia ir dabar. Todentoje laukiami visi, ir maži, ir dideli. Klinika įsikūrusi Mindaugo gatvės 13 name. Suskaudo dantį, ar norite pasipuošti sveiką ir baltą šypseną? Apsilankykite. Apie gyvenimą ir apie meilę pakalbam, kodėlgi ne. Ir man tas vat, parodytas dėmesys visiškai nuotoliniu būdu pažįstamai močiutei, vat štai mane labai sujaudino. Paskambinkite į sidabrinę liniją. Ramiai pasikalbėsime. Mūsų nemokamas numeris 8 800 820. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV. Jau ir išmaniojoje televizijoje Videonoma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete.